Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai su kokiu jausmu ar greitai tai pirmą kartą į Lietuvos vyrų rinktinės stovyklą? Nu, nuo rezervinės tikrai skiriasi iš karto atmosfera, jūsų daugiau ir tas visas žurnalistai, fotografai, tai smagu ir bus smagu išbandyti save tiek padėti. Koks jausmas žvelgiant į sudėtį rinktinės ant popieriaus? Oi, ne, tai čia dabar faktas, kad geriausių, pusės geriausių nėra, tai... Bet manau, kad viskas bus gerai, daug noro, manau, daug šviežumo, to šviežio kraujo ir manau, viskas bus gerai. Užkulisiuose kalbama, kad Margirio Normanto sprendimas pasirašytis kažkurio klubu net stabdė LKL kitų klubų komplektacijas. Ne, va, domino efektas kažkoks skiris. Šiaip kalbate apie tas klubo paieškas, kodėl dar Margiris Normantas laisvas agentas ir kaip sekasi galbūt derėtis su klubu? Tai net nežinau, tai tiesiog gal taip palauk nusprendžiau, galbūt pažiūrėsim, kaip seksis, pažiūrėsim, kas siūlis, gal taip sakyti. Nenoriu ten į smulkmenas lysti, bet nusprendžiau truputį palaukti. Nes planas lauti į pasaulio pirmenybių, su mintim, kad galbūt geras pasirodymas pasaulio čempionate gali pakelti ir vertę? Nežinau, pažiūrėsim, iš tikrųjų dar nenusprendėm su agentu iki galo, kaip čia kas gausis, dar atvažiuosim, pašnekėsim, tai pajūry, tai pažiūrėsim, dar nuspręsim iš tikrųjų, šiaip įdomi vasarą, bent jau iš mano rakos. Ar žvilgsnis labiau krypsta į užsienio rinką? Nu, žvilgsnis kur geriausia. Tai nežinau, tai ir užsienis, ir Lietuva, nu pažiūrėsim, nuo pasiūlymo, nuo kur geriausia mano šeimai, kur man ir kur labiausiai manęs noriu, tai gal taip išsireikščiu. Kalbant apie antrą Vilniaus komandą, ar yra kažkokių šansų, kur ten žaisit? Tai ten, sakau, bet kaip sakyt, su vašto klausimu ir atsakymu atsakiau, manau, tai žiūrėsim, kur geriausia man, kur geriausia man žaisti, kur labiausiai manęs nori, kur geriausia pasiūlymai ir nuspręsim. Kaip vertinate savo šansus konkurencinėje kovoje dėl vietos pagrindinėje rinktinės? Nu, aš čia tarpusavį kovoti tikrai nesiruošiu, bet nesusirinkom tarpusavį kovoti, susirinkom vis tiek bendram tikslui ir manau, kad tas, sakau, tas šviežumas, tas šviežias kraujas, tokių, sakykim, ir iš manęs daug noro, ir iš kitų matau daug noro yra iš tų debutantų ir tai manau viskas bus gerai. Vienas kitą papildysim ir eisim kovoti, tai čia kitaip negali būti. Kaip jau pats jautiesi dabar, ar esi be traumų, sveikas? Nu jo, atvažiavau tai sveikas, viskas tvarkoj. Kaip iš viso? Margi, kokia pozicija tavo? 6 žmonės atsisakė rinktynėje. Lyg tai vadina kažkokių netikėtumų ir labai nemalonių netikėtumų. Taip yra. Nu, toks gyvenimas. Aš nežinau, kaip jie ten kas ten vyksta, bet aš nenoriu gilintis į jų sprendimus. Tiesiog jie taip nusprendė ir viskas. Tiesiog nenoriu kažkaip kalbėti apie kitus žmonės, ta prasme, ar ten blogai, ar gerai. Tiesiog jų sprendimus. Jonas Valančiūnas apsiėmė komandos vadovo pareigas, skambino žaidėjams, kvietė rinktynę ir pats sulaukė skambučių. Ne, taigi žinojo, kad manęs tikrai daug nereikia kalbinti, aš toks žmogus, tai viskas tvarkoj. Kaip iš viso tas laikas po LKL finalų užteko poilsio? Nu jo, tas morališkai užteko, gal fiziškai gal kažkiek reikėtų, bet vis tiek aš nepaleidžiu, sportuoju toliau ir vasaros metu vis tiek judu, tai ten nieko nepasikeitė pas mane. O su Maksvyčiu ar pasikalbėti jau kažkiek, vis tiek gal jau pasikalbėjote apie kažkokį ir savo ir vaidmenį komandoje? Nu, žinokit taip, kad vaidmens pas mane, tai aš visose komandose esu, kaip sakyt, darbininkas ir tiesiog ateisiu padėti čia dėdim. Tavo apskritai, kiek paminu, esi Vilniaus ryto sistemos vaikas, sakyk, kad visada buvo svajonė debituoti Vilniaus ryte, ar debitavimas Lietuvos rinktinėje pagrindinė, to, kuris žais didžiajame čempionate, irgi būtų kaip svajonės išsipildymas? Be abejo, kiekvienam čia, manau, būtų, tai tikrai be abejo labai smagu, labai faina, gera ir jeigu tai gausis, dar nepapuoliu į tą dvyliktuką, jeigu gausis debituoti pasaulio čempionate, tai bus labai nuostabu. Sekite kitų komandų, kitų rinktinių Lietuvos varžovų sudėtis, naujienas? Nu, tik tais, kiek kas parašydavo, tai ten mačiau, ten vienas atsisako, kitas, tai nebuvo, kad siekčiau, tikrai nebuvo tokio momento, kad ten žiūrėčiau naujieną specialiai, kaip ten jie rengsis atvažiuoti ar nesirengs.
Margiris, tavo pusės viskas aišku, tu nusiteikęs laukti savo kontrakto, bet Vilniaus ryto klubas galimai praranda gal kapitoną, kaip jie žiūri šitą situaciją, kiek komunikuoja su klubu vasaros metu? Nu, kažkiek teko šnekėti, tai dabar gal tas šią savaitę su intensyvės pašnekėsys, tai pažiūrėsim, nežinau, kiek jie pasiruošia išlaikyti ar ten, ar kiek jie manęs norės ir komandai savo, kiek matys mane, tai žiūrėsim. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.